Aš esu Viktorija, esu natūralios kosmetikos gamintoja. Mes visi norim sveikatos, mes visi norim gamtos, mes visi norim autentiškumo, mes visi norim to tikrumo. O kurgi netikriausia gamta, jeigu kažkokiam galbūt kremo buteliukė, kurį tu tepiesi savo ant veido, ant rankų, tepiesi plaukus. Mintis yra dar labai gera šitoj specialybei, kad tai yra susijęs su chemija. Ir kad tu matai žolelę, tai nereiškia, kad tu žinai, kokia jos yra cheminė sudėtis. O mes šitoj vietoj suprantame, iš kogi susideda žolelės sudėtis ir kaip ta cheminė sudėtis elgsės vienokių arba kitokių atvejų kosmetikų. Profesinis mokymasis iš senų laikų atėjęs naratyvas, jisai tikrai stipriai pasikeitęs ir jeigu žmonės pasigilintų, atvyktų, pasižiūrėtų, jie suprastų, kad čia būli lobis.